Graikija neseniai sudarė svarbų gynybos susitarimą su Jungtinėmis valstijomis, užtikrindama 35 sraigtasparnių UH-60 Black Hawk įsigijimą. Šiam sandoriui su Lockheed Martin dukterinė įmonė Sikorsky tarpininkavo JAV gynybos saugumo bendradarbiavimo agentūra DSCA ir bendra jo vertė yra 1,95 milijardo dolerių arba 1,78 milijardo eurų. Šis pirkinys yra reikšmingas Graikijos sausumos pajėgų atnaujinimas, nes juo pakeičiami senesnis sraigtasparniai Bell UH-1 Iroquois. Iš pradžių buvo spėjama, kad bus perkami 49 sraigtasparniai, tačiau galutinėme susitarime patvirtintame 23 gruodžio 15-ąją apsistota ties 35 sraigtasparniais. Tikėtina, kad tai įvyko dėl lėšų stokos. Graikijos vyriausybė taip pat svarstė galimybę iš Lenkijos įsigyti UH-60 Black Hawk variantą PZL Mielec S-70.